Okay. Taip, tai žmogus mato tik mažą procentą mūsų supančio pasaulio, nes jis nėra tik tai fizinis. Tai klausimas, ko mes nematom, kas yra tie svarbiausi dalykai, ką turėtų žmogus žinoti, kuriam yra įdomu tai žinoti. Taip, jau kaip ir mokslininkai ir mokslas jau daug tyrimų yra atlikęs, kad iš tikrųjų mes daug nematom to diapazono vibracijų įvairių ir ta fizinė dalis mes, vat, ką matom akim, galim pačiupinėti rankom, tai tą mes kaip ir pripažįstam, o tai, kas yra už to fizinio pasaulio ribų, mes kaip ir dažnu atveju nepripažįstam. Turiu tokį vat vieną straipsnis, kuris vadinasi, perskaitysiu pažodžiui, Transformational Seminar A Journey Beyond the Quantum, kurį pravedė dar 13 metais toks žmogus kaip Richardas Bartlettas. Tai yra mokslininkas ir jisai nustatė, kad iš tikrųjų iš 11 milijonų bitų informacijos mūsų ta juntamoji dalis gali pajausti tik tai 15 bitų. Tai galima įsivaizduoti, ant kiek iš tikrųjų, kokį siaurą tą tokį diapazoną mes galime tik tai pajausti. Tai, o ką liečia tą tokią, vat, ką mes negalim pamatyti akim, tai iš tikrųjų jau ir holistinė medicina nustatė gan seniai, kad ir aš pritariu, kad žmogaus struktūra yra labai labai didelė. Jinai minimum turi 6 energetinius kūnus. Tai jeigu taip, aš taip kaip matau, jaučiu, tai pavyzdžiui, mano energetiniai kūnai, jie kaip pusė kambario. Ta prasme, net gali būti ir daugiau, čia priklausomai nuo žmogaus irgi energetikos, ant kiek jinai yra, kiek su ją yra dirbama. Ir turi energetinius centrus čakras, turi tokias vadinamas patirties kristalai, kurie paslėpti mūsų energetikoje visur per kūną. Yra sielos sparnai, apie kuriuos aš pasakoju savo webinare. Yra energetinės tokios būtybės, kaip tam tikri energetiniai parazitai, kurie irgi gyvena mūsų energetiniuose kūnuose. Tai žodžiu, daug ko mes nematom, negalim apčiuopti. Kažkokia dalis mums yra pasiekiama, minimali, ir labai daug ko nematom. Okay. Tai kai tu mini, kad kuo stipresnė energetika, tai tada tai reiškia, tuo didesni tie kiti tavo kūnai? Čia teisingai suprantu? Kūnai didesni tampa, va, tarkim, kaip žmogus nueina ir pradeda raumenis dirbti su raumenim, ne? Jis įdeda į tai savo energijos ir atitinkamai kūnas didėja, stiprėja ir plečiasi. Lygiai taip pat, jeigu tu dirbi su savo subtiliaisiais kūnais, palaikai jų tą tokią švarą ir ekologiją, lygiai taip pat ir jie gali irgi arba susitraukti, arba pasidaryti skylėti, arba jeigu, tarkim, žmogus tikrai labai save apleidęs yra, tai tada ten atsirado skylės, blokai, energijos tėkmės nėra tarp kūnų ir tada susitraukia tie energetiniai kūnai. O atitinkamai, jeigu su savo energetika yra dirbama, tada tie kūnai gali klestėti, didėti, plėstis. Labai įdomi iš tikrųjų tema, bet turbūt čia verta irgi jau atskiro tada susitikimo. Bet, o ko mes, pavyzdžiui, nematom apie save, bet aš žinau, kad tu matai, pavyzdžiui, tą auros spalvą, sielos, inkarnacijos, spindulio spalvą. Ką dar galima paminėti apie mus tokių dalykų?
Na, tai, kad tu paminėjai, tai aš tai vadinu tokios atribucijos, kaip mes galime atributuoti tą savo būklę, būseną savo. Ir aš jos skirstau į kintamasias ir nekintamasias. Tai pavyzdžiui, tokie dalykai kaip auros spalva arba vibracijos lygis. Tai čia tokie nuolat besikeičiantis rodikliai, kurie gali nusakyti žmogaus būklę čia ir dabar. O tokie dalykai kaip sielos inkarnacijos spindulys, sielos spalva, tokie dalykai jau yra nuolatiniai sielos atributai ir jie labai retai kada keičiasi. Būna labai retų atvejų, kada keičiasi, bet čia tikrai labai labai retai. Ir jie jau nusako tą sielos inkarnacijos kryptį, specializaciją, gali apsakyti tą žmogaus jausminę dalį, kažkiek tai jos tą gyvenimo kryptį. Dalinai tą informaciją naudoja ir tokie numerologai žmonės, turintys profesiją numerologo, astrologo. Jie tiesiog skaičiukais ir kažkokiais kitais, panaudojus kitas metodikas, mato lygiai tą patį, tik turi atskirą mokslą, kaip nusakyti, pagal kitus rodiklius, bet kalba iš esmės apie tą patį. Supratau. O kaip minėjai, kad vibracijos žmogaus kinta, galima daryti tokią išvadą, kad jeigu pasieki kažkokį lygį, vis tiek jau kažkur labai žemai turbūt nebenukrisi jo, ne? Net jeigu ir prastai jautiesi, vis tiek kažkokie gal laipteliai yra. Ne? Ne. Tikrai, kalbant apie vibracijų lygį, gali būti labai vieno gyvenimo apimtyje, tikrai žmogus gali tiek labai žemai kristi, tiek labai aukštai pakilti. Ta prasme, čia labai jau konkretus atvejai, reikia, ta prasme, jau gilintis į konkretiką, bet kad gali būti ir taip, ir nėra kažkokio ten tai, kada mes ateiname į inkarnaciją, reikia suprasti, kad mes turim tą tokį laisvą valią. Ir taip, mes turim tam tikrą kryptį, kurią mums numato aukščiausias aš, mūsų pačių kaip ir siela, jinai kaip ir numatė tą kryptį. Bet kaip mes čia sužaisim tą partiją, tai čia labai didelis klausimas ir būna visaip, tikrai, ta prasme, galima tiek aukštai pakilti, tiek labai žemai nukristi. Ir kad jau paminėjai sielą, tai aš pastebėjau, kad yra labai didelė atskirti šiai dienai tarp žmonių, kaip jie priema tą informaciją apie dvasinius dalykus. Tai vieniems žmonėms atrodo kaip savaime suprantamas dalykas, kad mes esam siela, kuri turi šitą kūną, o kitiems atrodo kaip kažkokia naujovė ar kažkoks net antakis pakeliantis faktas, kad esame net daugiau nik tai, kad kūnas. Tai yra tų dalykų, ko mes plika akimi nematome, tai kas mes esam tada iš tiesų, be šito kūno. Na, pirmiausia, aišku, kalbant apie žmonės, kurie, tarkim, nenori to matyti, tai čia yra irgi visiškai normalu, jiems, reiškia, šitam gyvenime šitos informacijos visiškai nereikia, jie gyvena labai tokį materialistinį, žemišką gyvenimą, kur jam ta informacija visiškai nepritaps ir neprilips ir tikrai, jeigu nėra kažkokio rezonanso, čia kalbant apie šeimoje būna labai dažnai, moteris kažkaip siekia to dvasingumo, labai nori eiti į tą kažkokią dvasinę praktiką, o vyrai visą tai taip, žiūri taip skeptiškai ir moteris bando ten įtikinti, tu ten tą turi, taip yra ir panašiai. Tai visada kažkaip raminu tokias moteris ir sakau, nereikia žmogui, ta prasme, jam šiuo metu nereikia, jam nerezonuoja, tau reikia, tu keliauk, viskas yra mūsų pačių rankose. Ir kažkiek, ko jam reikės tam žmogui, ta kropelytė tos informacijos paims ir tiek jam reikės. Tai čia, kalbant apie tai, kam ko reikia, tai čia visiškai pagal tą vidinį rezonansą. Dabar kaip aš matau tą visą nematomą dalį. Mačiau apie tai, kaip čia geriau papasakoti.
Jeigu kas skaitėte Kastanedos knygas, ten personažas Donas Juanas pasakojo šiek tiek apie tai, kad žmonės iš tikrųjų yra tokie kaip energetinis burbulas kiaušinio formos. Ir aš labai tam kaip ir pritariu ir aš irgi panašiai taip ir mąstau, kaip ten buvo aprašyta. Čia toks kaip energetinis burbulas, kurio viduje yra mūsų sielos įėjimo taškas, žiežirba. Čia mūsų sielos lokacijos dalis, sakralinė širdis vadinasi. Ir iš viršaus į tą energetinę struktūrą atkeliauja, yra, žodžiu, toks vertikalus ryšys, kuris vienas spindulys nueina tiesiai į žemę, į centrą. Ir tokiu būdu mes esam pririšti prie fizinės plotmės, prie motinos žemės. Ir tas ryšys, jisai niekada nedingsta ir mes visada jį galime, norint pajausti tą ryšį su planeta, mes visada galime jį, tiesiog vien tik tai apie jį pagalvojus, mes galim prie jo prisijungti. Ir jis nutrunka tik tada, kada mes mirštam. Kitas spindulys šito vertikalaus ryšio eina tiesiai į kosmosą. Ir šito ryšio operatorius yra mūsų aukščiausias aš. Jis yra už mūsų kūno ribų, jis yra aukščiau to kosmoso, bet jisai operuoja, jisai valdo tą mūsų spindulį su Dievu, su kosmosu. Toliau, kaip aš matau, kad iš mūsų energetinio centro eina tas spindulys, jis čia užsisuka mūsų energetiniam centre ir pagal toroidinį lauką užsisuka taip pat. Pagal tą kiaušinio formą jisai taip ir užsisuka. Ir taip pat formuojama ta šviesa šitam mūsų energetiniam burbule. Lygiai pagal tą patį principą yra ir mūsų sukurta mūsų žemė. Jinai lygiai taip pat turi energetinį centrą. Jinai irgi turi tą ryšį, savo ryšį su savo kažkokiu savyje, jinai irgi kažkur tai įsižemina ir lygiai taip pat turi savo ryšį su Dievu ir lygiai taip pat eina jos tie meridianai visi, jie irgi lygiai taip pat užsisuka. Yra tas, toroidinis laukas, tai čia tokia klasika ir mes pagal tą patį principą esame sukurti, mūsų energetika yra sukurta. O yra dar čia vertikalus ryšys, o yra dar horizontalus ryšys. Horizontalus ryšys irgi eina per mūsų energetinį centrą ir su jo pagalba mes formuojame harmoningus ryšius su mūsų supančiais žmonėmis. Tai gaunasi, kad struktūros viduje yra tas toroidinis laukas, plus yra kryžiaus tokia struktūra, kurioje viduje yra mūsų žiežirba, mūsų siela. O ką mes dar nematom, tai mes tikrai daug ko dar nematom, mes nematom stichijų, gyvūnijos, augalijos pasaulio, tų visų jėgų ir ant kiek viskas banguoja, vibruoja ir ant kiek tai paliečia mūsų tos energetinius kūnus. Ta prasme, mes malamės tokiam dideliam energetiniai sriboj. Nematome mes ir savo vedlių, dvasinių vedlių, kurie nuolat yra irgi šalia mūsų ir prižiūri mūsų gyvenimus, mūsų apsisprendimus, mūsų kažkokius sprendimus. Daug ko nematom, bet čia tokie vieni iš tokių bazinių dalykų, apie ką galėčiau taip paminėti ir kaip aš tai matau. Aš esu mačiusi iš tikrųjų net tą iliustraciją, kai tu parodėjai tą formą, tai ir prisiminiau iš tikrųjų. Jo, net atrodo tikėtina, nesam žmogus ir tenai kažkaip sukasi viskas aplinkui iš mūsų. Tai gal kam skamba čia šiek tiek jau per toli nueita, nuo kasdienybės, tai gal aš papasakosiu apie keletą tokių moksliškai pagristų tyrimų, kurie tarsi pagrindžia, kad mes esam daugiau, kažkas daugiau. Tai
Viena buvo labai, man bent jau pasirodė įdomi studija su vaikais, kurie tyrinėjo buvusius gyvenimus. Tai šitos gal daug kas yra girdėję atvejus, kai vaikai papasakoja, kad va, aš čia ten gyvenau kokioje Prancūzijoje, buvau tas ir tas. Mm. Iš tikrųjų patikrina faktus ir tada jie sutampa. Tai šitas iš tikrųjų ir yra moksliškai pagrystas, buvo atliktas Virginijos universitete. Kita dar labai didelė studija buvo atlikta su Near Death Experience. Tai lietuviškai gal kaip čia, kaip būna patirtis. Patirtis arčiau mirties, kurie jau, žmonės, kurie jau artinasi prie tos ribos, ribinės vertės. Taip, ir jie dalinas pasakojimais, kas tada nutinka, tai tie pasakojimai irgi sutampa, bet ir jie sutampa ir skirtingose kultūrose. Tai irgi tai rodo, kad tai nėra tik tai, va, ten, tarkim, jie gyvena net Amerikoje, kad tau čia kažkas jau įdėjo šitai galvą, tiesiog visur tie pasakojimai yra tokie praktiškai analogiški. Ir dar vienas man pasirodė labai įdomus, tai buvo tyrimas daromas ligoninėse. Tai tokia gydytoja, pasakykim taip, gaudė žmogaus sąmonę, kai jį ištikdavo kažkokia ta pati ta situacija, kažkokia po širdies sustojimo. Tai jau kai artinas prie mirties. Ir ką jie padarė, tai jie padėjo palatose paveiksliukus, kuriuos galima buvo matyti tik tai jeigu tu esi kažkur palubėje. Ir visi tie žmonės, kurie patyrė tą out of body, jie galėjo pasakyti, kad jie juos matė. Tai sielos kaip ir neįrodė šitie tyrimai, bet pagrindė tą faktą, kad esam daugiau, kažkas daugiau nei tik tai kūnas. O toksai man bent jau asmeniškai, aš čia gal prieš 10 metų kažkur su tuo susidūriau, labiausiai patiko, tai regresinių hipnozių tie pasakojimai. Tai jisai nėra moksliškai patvirtintas, nes kad būtų iš tikrųjų tas mokslinis tyrimas, tai turi būti ta aplinka kontroliuojama. Tai to jau padaryti neįmanoma, bet tapo tūkstančiai pasakojimų žmonių, kurie buvo įvesti į tą hipnozę. Ir gal žymiausi vardai, paminėsiu, gal kam įdomu bus, nes jie yra išleidę knygas ir jos yra ir lietuviškai. Tai Dolores Cannon, Michael Newton, Brian Weiss. Tai jie tiesiog vesdavo žmonės į tą regresinę hipnozę ir tiesiog sutapdavo tie pasakojimai, kas buvo prieš jiem gimstant, jie grįždavo į praėjusius gyvenimus ir panašiai. Tai gal dabar grįžtam prie mūsų jau labiau kūno ir galim pakalbėti tada apie energiją. Aha, taip, energija kaip gyvybės šaltinis, ta vadinama prana. Tai aš čia irgi šiek tiek išrašiau savo, kad parodyti, kad įvairiose tradicijose iš esmės kalbame apie tą patį. Tai prana, jeigu čia iš sanskrito, tai yra visuotinė gyvybės energija, kuri susijusi su kvėpavimu. Japonų tradicijoje tai yra ki, energijos sąvoka, gyvybinės energijos sąvoka, kuri dažnai naudojama irgi reiki gydymo metoduose. Kinų tradicijoje tai yra labai panašus žodis į ki, tai yra či, gyvybinė energija, kuri teka per kūno meridianus visus. Tibetiškoje tradicijoje tai yra lung, gyvybinis vėjas arba kvapas, labai artimas pranos sampratai. Graikų filosofija tai yra pneuma, tai vėlgi verčiasi kaip gyvybės kvapas ar dvasia, o hebrajų kalboje tai yra ruač. Tai galima pamatyti analogiją, kad iš esmės kalbame apie tą patį. Aš tai pavadinčiau tiesiog subtilusis mūsų resursas, kuris įkrauna mūsų pačių elementus vidinius ir kuris teka iš viršaus per tą šaltinį, kurį aš rodžiau, per tą vertikalų ryšį
Lygiai taip pat mes gauname ir iš motino žemės irgi resursus, žodžiu, viskas, kas teka vat, per tą vertikalų ryšį, tai yra mūsų tas subtilusis resursas, ta prana vadinama. Ir kai tokios, pavyzdžiui, energijos neužtenka, atsiranda blokai, skylės mūsų energetiniuose kūnuose, o tada mums sulėtėja tas dvasinis energetinis metabolizmas, tada mums jau būna prastai, mes jaučiamės pavargę, tada mes bandom pasitelkti to fiziniu labiau maistu, kažkokiais va tokiais va daugiau kalorijų, energetinių gėrimų ir panašiai, tam, kad kažkiek save pamaitinti. Bet iš tikro esmė yra tame, kad mes to subtiliojo resurso, kaip ir, mes patys nuo jo kaip ir užsiblokuojam. Kaip aš matau tą energetiką, ne, tą energiją, apie kurią kalbėjau, kaip prana. Aš matau tai, kaip yra žmogus ir į jo pusę teka tokia gyvybės upė. Čia gal kažkas gali būti susijęs su tokio šamanišku matymu, bet iš esmės mes turime, virš mūsų yra tėvai, virš jų yra jų tėvai ir čia tokia gaunasi toks susiaurėjimas į mus, ne, toks kaip ir piltuvėlis, ne, ir ta visa masė, kuri buvo iki mūsų, tai ir yra ta gyvybės upė, mūsų protėviai. Nes mes į Žemę galime ateiti tik tai per giminės liniją, o Žemėje tai yra tarsi tokia, kiekviena iš giminės linijų yra iš tikro kaip korporacija atskira ir jinai išduoda sielai šiokį tokį pasą, jinai gali ateiti ir gimti čia. Tada žmogus kažkiek tai ten paima to karminio bagažiuko giminės linijos, jeigu jisai ten rezonuoja ir sutampa su giminės linija ir su jo asmeninė irgi karma, tai jisai jam užduodamas tas pasas ir išduodamas aptariamas tam tikras energijos kiekis, kurį jis gaus. Ir ta gyvybės linija, jo tas kanaliukas, kurį gauna žmogus gimęs, jis visiems yra skirtingas. Ta prasme, nėra taip, kad visi gauna po lygiai tiek pat. Tikrai ne. Tai čia vadinama, kaip kinai sako, aš užsidirbsiu per šį gyvenimą savo kažkiek tai ten tų karmos taškų, kad kitam gyvenime aš jau turėčiau daugiau tos energetinės valiutos ir galėčiau sau leisti būti kažkuo kitu, būti ten turtingesniu ir panašiai. Bet iš tikro tame ir yra to rezono, dėl to, kad realiai tai, ką mes turime šiame gyvenime, tiek tos gyvybės energijos, tai yra mūsų praeitų gyvenimų kaip ir rezultatas ir ant kiek mes sudėrėjom su giminės linija, kiek mes turėsim. Tai čia kaip aš matau, iš tėvų tiesiog teka tam tikras energijos kiekis pas mus, jis teka iš tikro visiems vaikams, nėra taip, kad kažkiek tai visiškai ten neteka, tikrai teka nuo tėvų pagal tą hierarchijos dėsnį, visiems teka 100%, tik tiek klausimas, kiek tos energetinės valiutos turim kiekvienas. Čia, aišku, irgi vėlgi labai plati tema su giminės linija ir kiek ten mes tos energijos turim ir visi tie įvairūs įstatymai ir taisyklės, bet taip, kaip aš tai matau. Dabar, pavyzdžiui, kas nutinka ir kodėl būna taip, kad sumažėja tos energijos, ne? Tai gali nutikti dėl kelių priežasčių. Pirmoji priežastis tai mūsų vaikystės, paauglystės, ankstyvosios vaikystės traumos, kada mes
mūsų psichika suskyla į kelias dalis. Ir tai, ką mes nenorim matyti, pavyzdžiui, ten nutiko kažkas mažam vaikui, jisai viduje susitraumatizavo ir psichika suskyla į tą traumuotąją dalį, į sveikesnę dalį ir tas, kas yra traumuota, jinai užstumiama už tokio, kaip ir už tokių vartų, kur mes nenorim matyti. Laikyti tą ribą, tos vartus uždarytus, eikvoja labai daug mūsų energijos. Ta prasme, kuo daugiau mes ten užstumam ir kuo daugiau mes ten prikraunam, kuo daugiau traumų mes turėjom ir jų neišsprendėm, neišgyvenom kažkaip, tuo daugiau ten tas viskas prašosi išlysti atgal. Nes visos mūsų traumuotos dalis, jos nori susijungti su mūsų sveikosiom dalim. Bet laikyti tos vartus uždarytus eikvoja be galo daug luitą mūsų energijos. Tai vat, kai sumažėja tos energijos suaugusio gyvenimo, galim pagalvoti ir apie tai, kad yra labai didelis kažkoks bagažas to, ko mes neišsprendėm. Ir mes antiek bijom pažiūrėti tą savo tamsiuką, kad mes visais įmanomais būdais bandom jį dar labiau sustiprinti, dar labiau uždaryti, užblokuoti ir tai vat, labai mus sekina. Antras momentas, kuris mus sekina, tai yra mūsų persipinimai su mamom, tėčiais ir mūsų protėviais. Čia yra toks lojalumo dėsnis, vadinamas šeimos sistemų taisyklėse, kai mes antiek norim priklausyti mūsų sistemai, mes antiek mylim savo tėvus ir ieškom tos meilės ir pripažinimo, jeigu mes kažkaip to negavom vaikystėj, kad tai, ką mes gaunam iš tikrųjų iš tėvų, atsimeni tą piltuvėlę, ne, mes paimam ir užsukam atgal jiems atiduodam. Ta prasme, vietoj to, kad nukreipti tai, ką mes gaunam iš tėvų į savo ateitį, mes tą energiją paimam, užsukam atgal ir atiduodam jiems atgal. Tai vadinasi persipinimas. Ir tai labai dažnas atvejis, kai vaikai tiesiog negyvena savo gyvenimo, negyvena savo kūrybingo gyvenimo, nenukreipia savo energijos į savo ateitį, o atiduoda tėvams. Labai galima irgi save taip pat pastebėti, ant kiek jūs dalyvaujate savo suaugusių tėvų gyvenime, ant kiek jūs ten, žodžiu, labai pernelyg domitės ir kišatės ir jums viskas yra svarbu, kas yra susijęs su tėvais. Ir paskui jums vyras, pavyzdžiui, sako, klausyk, tu jau ten galbūt užteks ten pas mamą 4 kartus į savaitę važinėti ir ten žiūrėti, gal jau laikas kažkaip mūsų bendrai veiklai kažką. Galima jau save pastebėti šitoj vietoj ir paanalizuoti, kur nuteka energija atgal. Taip, tai čia toks labai svarbus momentas. Trečias momentas, tai yra mūsų pačių energetiniai resursai, yra irgi labai plati tema. Yra 12 resursų. Jie kaip atskiri motoriukai, varikliukai, kuriuos mes galime patys pajungti į savo gyvenimą, juos palaikyti ir jeigu, tarkim, įvyksta ta sinchronizacija su tuo resursu, jie jau veikia patys savarankiškai, ta prasme, jiems jau mūsų kūro reikia labai minimaliai ir jie mus palaiko. Čia yra 12 tokių resursų, ten darbas, ekonomika, imidžas, sveikata ir ten daug jų yra, viso 12. Tai pavyzdžiui, jeigu teisingai juos pajungti ir užkurti, tai jie labai mus palaikys. Pavyzdžiui, būna ten stresų, kažkokių ten sunkesnių gyvenimo atvejų, tai tokiais momentais tokie resursai mus labai palaiko ant to balanso ligmens. O, pavyzdžiui, jeigu mes neturim resursų, jeigu mes esam gilesniuose tose persipinimuose su savo tėvais arba su savo protėviais, kai mes esame, tarkim, daug traumuoti iš vidaus, tada mūsų ta energetika, jinai pasitampa tokia klampi, kaip pelkė. Ir ten
tokioj erdvėje ir tokioj terpėje jau atsiranda tokios būtybės įvairios, kurios minta tą energiją. Ir aš net negaliu juos pavadinti blogaisiais, tarkim, su minuso ženklu, nes jie iš tikro minta tą energiją ir kažkiek ją utilizuoja. Pavyzdžiui, mes neišgyvenam kažkiek ten savo tų emocijų, ten ta trauma po traumos, ten kažkur tai užkišta. Tai mūsų energetiniai kūnai pasidaro tokie vangus, tokia terpė tarp jų tokia klampi. Ir tiesiog va toj terpėje gyvena tie vadinami energetiniai parazitai, kurie ateina į tą vat mūsų vidinį, nu, pavadinsiu galbūt negražiai dvoką, bet, nu, taip yra. Jie tiesiog jaučia tai ir tiesiog ateina. Čia lygiai tas pats, kad jeigu, pavyzdžiui, mes turim namus ir už namų, vat, išėjus, tik taip pravertus duris, mes pradedam išmetinėti maistą, pavyzdžiui, kurį mes nenaudojam, ne? Po savaitės tas maistas pradeda jau skleisti tam tikrą kvapą ir jau pritraukia tam tikras irgi gyvūnijos atstovus tam tikrus, kurie ateis ir pradės tai valgyti. Tam, kad, nu, bent kažkiek atlaisvinti jūsų namų aplinką. O yra ir dar tokios energetiniai diagnostikai matomos dves. Aš jas sutrumpinau čia daugiamatės energetinės struktūros. Tai čia jau, kai situacija būna tokia labai jau sosinė, jau mes kviečiam į kosmosą, skleidžiam bangas, kad mums reikia kažko didesnio, jau šitų nebeužtenka mažų. Mums reikia kažko didesnio. Tai ateina tos dvi sistemos, kurios jau pradeda mus ardyti labiau, tam, kad mes jau pamatytume į savo kažkokią lygos ar simptomų veidrodį, kad kažkas yra jau tikrai labai negerai. Ta prasme, jau ten smulkmenos, viskas, kas buvo iki to, buvo smulkmena, o jau dabar ateina tos didesnės struktūros, kurios padeda mums pamatyti, kad yra problema. Tai manau, kad labai išsiplėčiau, bet norėjus visą tai paminėti kažkaip. Mhm. Tai labai geras pavyzdys iš tikrųjų buvo su tuo maistu ir ką jis po to pritraukė. Toksai labai iš tikrųjų toks iš realybės, ne? O tai Taip. Gerai, o kaip paprastai, tarkim, žmogus nori turėti daugiau energijos? Nu, ką gali žmogus tiesiog padaryti savo kasdienybėje, kad jis kažkaip pasikrautų? Na, pirmiausiai, tai žinoma, reikėtų jau įjungti šiokią tokią analitiką, pradėti save stebėti. Stebėti, kur, pavyzdžiui, kažkokie užsisukę tokie užburti ratai, ne? Kur išsenki, su kuo tai galėtų būti susiję, ta prasme, paanalizuoti, ta prasme, nes, pavyzdžiui, ten susitinku nuolat su to žmogum ir man ten būna, nu, tikrai prastai, ne, ten aš jaučiuosi išsekęs. Arba ten darau tam tikrus darbus ir būtent, kai aš tai darau, aš labai stipriai išsenku. Galbūt jau tada reikėtų stengtis kažkaip pačiam paanalizuoti, kurioje vietoje tai galėtų, kurioje vietoje yra problema. Ar mes nenorim, pavyzdžiui, žiūrėti kažkokią kryptim ir tada, kaip aš minėjau, su ta traumatizacija, ne, mes bandom tai užstumti už to, toliau nuo mūsų akių į tą tamsiuką, užrakinti duris ir to nematyti ir tada tai vėlgi pritraukia šiek tiek mūsų energijos tam, kad užrakinti stipriau tos vartus. Tai labai dažnas atvejis, kai mes kažkur nenorim žiūrėti, nenorim matyti šitos traumuojančio tokio dalyko ir mes bandydami dar labiau stipriau užrakinti, mes tam eikvojam labai daug savo energijos. Tai tokia analitika, jinai kaip ir labai svarbi, jinai, nu, ta prasme, pirmiausia, ką reikėtų daryti. Jeigu, pavyzdžiui, toliau tu ten nesusitvarkai su tuo aspektu, tai tu jau tada keliauji pas specialistus, kurie tau galėtų padėti su tuo susitvarkyti. Švelniai, po truputėlį ir mažais žingsniukais. Bet vis tiek pradžioje tu turi apie tai susimastyti.
Tai vat, atpažinti reikia ir paskui jau sudaryti kažkokį veiksmų planą. Arba aš pats kažkiek ten bandau su tuo susitvarkyti, arba aš jau kreipsiuos pas specialistus, kurie man padėtų su tuo susitvarkyti. Mhm. Sekantis etapas, man atrodo, labai svarbus, tai auginti savo figūrą, savo paties tą ego kontūrą, apie kurį aš daug turiu medžiagos savo Instagram kanale, nes tai yra labai stipriai susijęs su mūsų vertybėmis, su to, kaip mes save matome savo lauke, kiek mes priimam atsakomybę už savo gyvenimą. Tai, žodžiu, savo figūros, savo lauke auginimas. Jis prasideda nuo pamatinių dalykų. Nuo tų pamatinių dalykų, kas aš esu, kokios yra mano vertybės, tas suvokimas ir jokių būdų neprimetimas kitiems žmonėms, kad, žodžiu, jeigu aš pats savo svarbiausias žmogus gyvenime, kad kiti irgi privalo taip mąstyti. Jie visiškai neprivalo taip galvoti. Svarbiausia, kad tu esi pats savo svarbiausias asmo gyvenime. Tas yra pats tas branduolys, pamatas. O kiti žmonės gali to negalvoti ir tai visiškai normalu ir tai yra tikrai normalu. Nes labai dažnai mes į savo tą erdvės lauką pastatomi, yra mūsų figūra ir yra kažkokia figūra, kuri labai stipriai mūsų takoja, kuri vietoj mūsų stovi centre mūsų gyvenime. Ir mes tada kas esam? Tada kas mes esame patys savo? Nu, tai auginimas savo tos figūros ir pastatymas savęs į tą centrą, jis yra be galo svarbus. Ketvirtas dalykas, kuris labai svarbus, tai yra tie resursai, apie kuriuos aš kalbėjau. Tai po truputėlį pajunginėti tos resursus, kurie tave palaikys ir pagelbės. Ir pavyzdžiui, vienas iš tokių svarbių resursų kiekvienam tai yra šeima. Tai tavo artimieji, tavo šeima, kuri visada tave palaikys. Yra žmonių, kurie neturi tos šeimos. Taip, ten draugai gali būti tavo resursų. Žodžiu, pajunginėti resursus, kurie galėtų tave palaikyti ir kartais tai yra iš tikrųjų gyvybiškai svarbu. Toliau, kas irgi padeda tokiam startiniam taške, tai vėlgi, ką aš irgi siūlau savo klientams, tai yra tas energetinis valymas, kuris padeda atstatyti homeostazę, apvalyti energetinius kūnus nuo tų visų parazitų ir nebūtinai parazitų ir nuo tų tokių subtiliųjų šiukšlyčių, kurios prisikaupia. Ir tai irgi tam startiniam taške labai ženkliai padeda žmogui su naujų įkvėpimų kažką veikti, kažką daryti, tos pačius resursus irgi pradėti pajunginėti. Tai tokie žingsniukai, kurie galėtų tikrai privesti prie gyvybingesnio gyvenimo, prie energetiškai stipresnio gyvenimo. O tu dabar čia paminėjai tą energetinio balanso atstatymą. Ar galima taip apibendrinti, ar žmonės labiau juo kaip profilaktiškai rūpinas, ar jau ateina pas tave, kai iš tikrųjų kažkas jau ne taip? Dažniausiai, kai jau nutinka kažkas ne taip ir kai yra jau kažkokie simptomai pasireiškia, kažkokios yra ilgai neišsprendžiamos kažkokios problemos, su kuriom, pavyzdžiui, kažkur kitur niekaip nesugebėjo susitvarkyti. Ir tarkim, ten maistas nepadeda, arba ten kažkokie kiti pratimai nepadeda, medicina galbūt ne visada pajėgi ir ieško tokio holistinio požiūrio į tai, kas vyksta. Tai labiausia tai būna jau, kai pasireiškia kažkokia simptomatika. O galima išskirti kažkokį dažniausią vieną ar ten kelis dalykus, kas būtent nutinka, dėl ko, pavyzdžiui, tave kreipiasi jau? Labai skirtingai. Negaliu net unifikuoti kažkokią tai tokią sistemą, kad, pavyzdžiui, dažniausiai kreipiasi dėl vieno arba dėl kito. Viskas labai priklauso nuo apskritai žmogaus individualumo
Pavyzdžiui, žmogus, kuris linkęs į tą įtaką iš šalies, kuris, pavyzdžiui, nuo vaikystės buvo labai įtakojamas ant savo mamos arba tėčio, tai jis nuolat taip ir palei gyvenimą eina, kad jis labai dažnai įtakojamas kitų. Ir tada tai vėlgi labai stipriai paveikia, tam tikrų kampų paveikia jo energetiką, jo energetinius kūnus ir, pavyzdžiui, ten jau išeina labai, labai tokios giluminės priežastys, kaip ir neigiamos kažkokios programos kitų žmonių, kurios labai veikia tą žmogų, įvairios irgi energetinės tokios sugeriančios struktūros, kurios irgi čia tokia įtaka kitų žmonių, irgi čia tokios struktūros jo visos sukurtos, kurios stipriai įtakoja energetinius kūnus. O yra žmonių, kurie, pavyzdžiui, pernelyg emocionalūs, kurie turi labai daug negatyvių emocijų, kurios yra užslėptos, tos traumatizuotos dalis, kurios reikalauja irgi kažkokio pripažinimo. Tai tų priežasčių giluminių kiekvieną kartą kažkoks naujas rinkinys ir yra galima kažkiek tai ten šiokią tokią bandyti struktūrą sukurti, bet iš tikro labai, labai kiekvienas ateina su unikaliu savo tų giluminių priežasčių rinkiniu. Ir ką galima pasakyti, kad dažniausiai, ko gero, pasitaikanti giluminė priežastis, tai yra karminis mazgas, retai kas jo neturi, kuris įtakoja būtent čia ir dabar tuos disbalansus. Tai karminiai mazgai, ko gero, dažniausiai pasitaikanti giluminė priežastis diagnostikoje. Labai įdomu. Bet jeigu dabar grįžtant prie tokių labiau kasdienių dalykų, apie dalykus, ką mes vartojam, bet ne apie maistą, ten socialiniai, filmai, knygos, kaip mūsų veikia šitie dalykai? Veikia iš tikrųjų tikrai labai nemažai, ypatingai, pavyzdžiui, filmai, serialai įvairūs, jie mus veikia tol, kol ta įtaka dar neišsisklaido, ne? Tarkim, žiūri filmą, kiekvienas filmas, jis turi savo energetinių tų būtybių parazitų rinkinį irgi, ir jie, kol tu mąstai apie tą filmą, kol tu mąstai apie tą serialą, ne, kol jisai tavo galvoje cirkuliuoja, tol jie, žodžiu, turi galimybės su tavo energetika kažkiek tai ten padraugauti ir kažkiek tave apvalgyti. Tai kalbant apie tą visą vartojamą turinį iš socmedijos, iš filmų, iš serialų, iš televizijos ir iš radio irgi, tai viskas, kas ta informacija, jinai mažai kokia informacija neturi tos pridedamosios dalies energetinės, ne? Klausimas yra tik tai, jeigu tave tai pripildo kažkokiu būdu, jeigu gyvybės priteka pas tave, tai čia yra maitinamoji ta susidedamoji dalis, ne? Jeigu turinys yra tikrai ten kažkokie, ten meditacijos kažkokios, tai nežinau, ten kažkoks turinys, tokių aukštų vibracijų turinys, tai jisai dažniausiai tu jauti, kad jis tave pripildo. O dažniausiai tas mūsų kasdienis turinys, jis mūsų apvalgo. Deja. Gali pratęsti, aš norėjau paklausti apie žmonės. Jeigu pabendravus jaučias, kada ne, kažkaip tu biški nusėdai, tai čia mus kažkaip biški apvogė, ar nereikia čia nieko kaltinti ir tiesiog pats atidavė tą energiją? Mano pozicija visada yra vienoda, tu esi atsakingas už viskas, kas nutinka tavo gyvenime. Jeigu kažkoks žmogus tave apvalgia, tai reiškia, tu turi kažkokių kabliukų iš savęs tyrojančių tokių, ne, už kurių gali tas kitas žmogus prisikabinti, užsikabinti, apsivinioti ir ten kažkiek tai su tavim padraugauti. Tai, bet visada yra, ta prasme, atsakomybė tik mūsų pačių.
Jeigu mes pernelik esam tokie jautrūs, tarkim, empatiški ir panašiai, tai mums čia labai reikia dirbti su tom vidiniam ribom ir labai pradėti dirbti to klausimu, pradėti jausti tas ribas, kada mes galim atsidaryti, kada mes turim užsidaryti. Kartais praverčia labai tokios energetinės apsaugos. Jau vėlgi save stebim, analizuojam, žiūrim, kad, tarkim, bendravimas su šituo žmogum, kad ir kaip aš ten, žodžiu, suprasčiau, kad man su juo yra bloga, bet aš, tarkim, darbe priverstas kažkiek tai su juo bendrauti, tai aš jau tada bendraujant su juo užsidedu energetinę apsaugą, pabendravau, energetinę apsaugą nuėmiau, jos laikyti nuolatos nereikia, nes jinai vėlgi kažkiek tai mūsų ta koncentracija naudoja ir tai vėlgi mūsų energetinis resursas. Bet kuria apsauga tai yra mūsų pačių išskirta energija, kurią mes tiesiog taip panaudojam. Tai vėlgi atsakomybė visada pilnai mūsų. Suprantam, suvokiam, kad šitoje vietoje mes prarandam energiją ir tada sudarom veiksmų planą. Ką daryti tokiu atveju? Aha. O jeigu atvirkščiai, jeigu su kažkuo pabendrauji ir jauties kaip tik labai gerai, tai tu čia netyčia apvagiai žmogų, ar tau tiesiog gera su juo būti? Gali būti ir taip, ir taip. Gali būti ir taip, ir čia labai individualu. Gali būti, kad tu ir šiek tiek ir pavalgiai tą kitą žmogų, jis atidavė, tu paėmei ir žodžiu, jokių kaltų čia nėra. O gali būti labai retai, kai, pavyzdžiui, susitinka du žmonės, kuris, pavyzdžiui, vyksta bendravimas, vienas žmogus atiduoda, kitas su dėkingumu priima ir atiduoda vėl jam atgal. Dar daugiau. Ir tada tas žmogus vėl su dėkingumu priima ir jam vėl atgal. Ir tokia užsisuka toks kaip pagal Fibonaccio dėsnį, ten kur buvom 1, 1, 2, 5 ir ten, žodžiu, užsisuka tas daugėja, ne, ta progresija. Tai tokiu atveju, tokiu principu iš tikrųjų vyksta ir veikia dėkingumas ir toks resursas kaip jisai vadinasi, pamiršau, kai mes, kai labdara, ne, kai mes atiduodam su dėkingumu, su išpilnumo jausmo, kai mes atiduodam, tai mes tada užsukam tą tokį, visata visada atiduos tau, jeigu tu atiduodi išpilnumą. Aš, pavyzdžiui, kai dalinuosi išpilnumo, aš visada žinau, kad visata man su kaupu dar atgal grąžins. Ir čia o aš dar daugiau duosiu. Ir čia užsisukamas tas, labai harmoningas tas ryšys su mūsų supančiu pasauliu. Tai čia tokių žmonių sutikti retai kada sutiksi, bet jų yra. Bet šitoj vietoj vėlgi, kai mes dalinamės ne iš pilnumo jausmų, tai čia labai jau pavojinga. Nes kai mes tarsi nuo savęs ten atpjaunam gabalą, tiek to duodama, ne? Tai šitoj vietoj nieko gero nebus. Visų pirma, mes patys su savim negražiai pasielgiam, nes dalintis ne iš pilnumo, tu pats turi pradžioj prisipildyti. Primaitink save pilnai. Tada tu gali dalinti su kitais. Tai toks būtų mano atsakymas. O gal, nežinau, ar tu tą pastebėjai, bet man labai dažnai girdis iš aplinkos, ar net tuose pačiuose socialiniuose tinkluose, kad žmonės sako mane, kad jie jaučiasi pastrigę. Ar yra kažkoks būdas gauti tokį kažkokį būstą, to tokį pasistumėjimą, ne, išlysti iš to pastrigimo, kažkaip išauti toliau, kad paprogresuoti po to užstrigimo? Na, čia vėlgi pasako mums apie tai, kad mūsų ta gyvybės upė perdžiavo. Vėlgi reikia sugrįžti atgal prie tų punktų, apie kuriuos minėjau, kad reikia labai jau žiūrėti, geriausias būstas tai pažiūrėti, kas iš tikro blokuoja tą energiją, nes jinai teka, bet mes jos nepriėmam kažkodėl tai, ne? Jinai eina,
bet mes kažkur patys pastatom tam tikrus blokus, kad mes jos nepriimam. Kodėl? Tai vat geriausias būstas neieškoti kažkokių ten fizinių ten energetikų arba ten kažkokio ten nedauginti kalorijų skaičių, nes mes dažniausiai ką, nutrūksta energijos, nu tai kažką ribesnį užvalgom ir tada jau, žodžiu, mums gerai, arba ten kokį šokoladuką būstą, arba kažkas, kas geria ten kokį, nežinau, Red Bullį, atsiprašot už reklamą, tai vat, ir tada pasibūstina, ne? Tai šitoj vietoj reikia geriausia yra sugrįžti prie tų, vat, kas iš tikrųjų blokuoja, vat, prie tų punktų, kur aš minėjau. O papildomai mums padės šitoj vietoj, žinoma, gamta. Gamta yra neišsekiamas energijos šaltinis. Jeigu mes tame matom resursą, jeigu mes tikrai jaučiam, kad jinai gali mums padėti, kad mes tikim ją, ne? Nes kitiems, gamta tai tiesiog vat, atvažiuoti ir vat, tiesiog ten ant saulės pasikepinti, bet žmonės vis tiek intuityviai jaučia, kad būdami, tarkim, miške, vaikščiant miške, mes pasikraunam. Tai vat, gamta tai neišsekiamas šaltinis, kuris gali mus palaikyti, vien tik tai apkabinti medį, pasipasakoti jam. Mums medis gali būti geriausių terapeutų. Apkabink medį, papasakok jam, pamatyk tą ryšį, kad va, tu susijungi su juo. Kaip tas vertikalus, tas ryšys, kur pameni, pasakok, kad išeina ta žinutė į kosmosą ir tu jau pasijausi ženkliai geriau negu prieš tai. Prie vandens telkinių, meditacija, bet kokia, kur tu tiesiog sėdi, ten, nežinau, ten ošia tos bangos, kažkokios emocijos sunkios išeina su bangavimu, kažkur tai pasileidė atgal, o tau priteka energija. Va, tiesiog vien tik tai ta mintis kūrybinga, ne, jinai jau, tu gali pats savo prisigalvoti meditacijų, vat, būnant bet kur. Ta prasme, tik pats tu turi nusiteikti, kad va, tau šitas būdas, šitas metodas tau patiks ir tinkamas. Šunys, pavyzdžiui, tai čia apskritai yra, ne visi gyvūnai yra tie tokie energijos šaltinis, bet pavyzdžiui, šunys būtent. Tai čia yra mūsų geros energijos donoras ir jie iš savo šeimininkų paima, manau, kad daugiau negu reikia. Ir kartais išsaugoja mus nuo tam tikrų ligų irgi ir patys iškeliauja kažkur ten į kitą pomirtinį gyvenimą dėl to, kad jie paima daug iš savo šeimininkų tiesiog besąlygiškai. Vat, jie turi tą besąlygiškumo jausmą, jie pasiruošia dėl savo šeimininkų paimti viską. Tai pavyzdžiui, tie, kurie turi šunis ir praleidžia su jais daug laiko, tai jiems tai nėra šiaip savo, tai dėl to, kad jie jaučia, kad tie gyvūnai jiems labai padeda. Mhm. Tai va čia tokie vieni iš pagrindinių tokie būstai, kaip galima. Šiaip pas mane dar yra socialiniam tinkle, Instagrame, ten apie vibracijos lygį irgi kaip galima pakelti, kaip savo pagelbėti. Čia vienas iš tų irgi atsakymų į tą klausimą. Tai kas norės, gali pasinaršyti ir pasižiūrėti. Dar kažką norėtum pridurti apie energiją, ar bandom pereiti tada prie namų temos, apie energiją namuose? Aš dar tik prie tokios, dar ką manau svarbu paminėti, ne, kai būna jau labai stipriai išsekę žmonės, labai stipriai, kurie riboja su ta depresija, su tokiu nenoru keltis iš lovų ir pradėti dieną, tai tokios būklės, jos būna labai ūmios. Ir čia atskiras atvejis, čia jau nėra jokios energijos kropelytės, net pagalvoti apie kažkokį veiksmų planą. Jiems tiesiog norisi nieko neveikti, mėgoti, dripsoti ir žodžiu, būti šitoj būkliai. Tai čia yra atskira tokia irgi tema, kur čia labai delikačiai reikia su savimi elgtis šitoj vietoj. Ir
mažais, super mikro mažais žingsniukais. Reikėtų save po truputėlį kelti, nes kažkokiems didesniems žingsniams tokioj būkliai žmogus nepasiruošęs. Net nedidesniems, o net mažiems irgi nepasiruošęs. Turi būti super maži, po truputėlį maži žingsniukai, kurie išves jį bent jau iš tokios super umios būklės. Ir tada jau išėjus iš to tokios sunkios būklės galima jau daryti tolimesnius kažkokius ten, pajunginėti resursus, jau galvoti toliau. Tai apie tai vėlgi yra straipsnis mano blogė, mano kanale, tai kam labai įdomu paskaitykit, kaip galima pagelbėti savo, būnant tokioj būklei. Ten tikrai tokių vertingų, įdomių yra įžvalgų. Mhm. O toliau galim keliauti jau ir prie tos mūsų namų temos. Tai apie namų energiją, tai man labai įdomu šnekėti, nes aš ir pati dirbu su Feng Shui. Ir Oi, dar iš tikrųjų nėra. Tai toksai populiarus menas ir net gal nelabai daug žmonių yra, kurie iš tikrųjų supranta, kas tai yra. Bet man labai patinka duoti tokį pavyzdį, kodėl, kai nueinam į svečius, ne vienuose namuose labai gera būti. Ir net mano pačios draugų grupėje irgi yra taip, kad pas vieną draugę labai mėgstam rinktis. Tiesiog kažkaip tenai nueini ir tiesiog visiems labai, tiesiog faina. O kituose namuose, kai ateini į svečius, atrodo, kad kažkas netaip nori išeiti. Tai aš ir sakau, kad tikrai namai yra daugiau nei tik sienos. Ir būna, kad net ateini į svečius ir žmonės šypsos, ne, bet tu jauti, kad turbūt pykos tenai. Ne? Tai kaip veikia mūsų ta namų aplinka, kaip tu papasakotum, kad kokią įtaką mums daro? Visiškai pritariu, kad įtaka yra, sutinku su tavim, kad namų įtaka yra labai didelė ir kuo didesni namai, tuo didesnė įtaka, kuo didesnė erdvė, kurioje gyveni, tuo daugiau jinai tave gali veikti, nes aš matau namus kaip gyvą energetinę būtybę. Ir namai, mūsų namai yra, taigi ne vien tik tai ta dėžutė, kurioje mes gyvename. Tai yra žemė, ant kurios stovi namai. Tai yra konfiguracija namo, struktūra, kambarių išdėstymas, pripildymas tų kambarių pagrindiniais elementais. Tai yra paveikslai, kurie kabo ant sienų. Tai yra kryptis, kurios yra, ar mes miegam galva į pietus, ar į šiaurę. Tai, žodžiu, visas tas modeliškumas namų, visa tai turi didžiulę įtaką. Ir tai formuoja tos energetinės namų būtybės, tos būtybės, grinai kitaip net nepavadinsi, jos charakterį. Visa tai, kas pripildo namus ir taip, kaip jie stovi ir net kas supa aplink namus, visa tai labai įtakoja tų namų charakterį. O jau tie namai su savo to charakteriu, pripildymu jau įtakojo mus. Ir namų energetika yra visada stipresnė už atskirų žmonių ten gyvenančių. Mes galime keisti daug ką namuose ir tokiu būdu švelninti tą charakterį. Mes galime keisti tam tikras pozicijas, kaip mes miegam, suderinti savo, pavyzdžiui, net miego kokybę su tom kryptim. Tai viskas labai čia yra susiję su mūsų energetika ir gali mus vėlgi įtakoti ir labai stipriai įtakoti. Ir tikrai žinau gyvų pavyzdžių, kaip vien tik tai tenais, kai bloga konfiguracija namo, kuri ypatingai netinka vyrams, tiesiog išvaro vyrus iš tų namų ir jie ten neužsibūna, dingsta arba pradeda labai sirgti ir žodžiu, nutinka įvairios tokios sunkios situacijos. Tai į visą tai gali atsakyti namų energetika.
ir gali padėti tai sureguliuoti ir nukreipti gyvenimą visiškai kitą linkmę. Labai stipriai pakeisti gyvenimą žmonių ten gyvenančių. Mhm. Čia paminėjai tą atvejį, kaip tarkim tie vyrai išvaromi. Aš irgi labai esu susidūrus tokiom įdomiom istorijom, kaip Mhm. pavyzdžiui yra toks terminas našlės namas arba tenai, kad tam, pavyzdžiui, vienam name, konkrečiam kambarį, kad kelia vyrų agresiją, o moterim moteriškos lygos prasideda, išeina į kitą kambarį ir problemų tarsi nebelieka. Tai labai iš tikrųjų personalizuotas tas yra feng shui ir tas visas pritaikymas. Labai tikiu, kad labai svarbi ir dar ta intencija namuose, kaip tu ką darai. Ten, tarkim, kažką ten, nežinau, langus valai, grindis plauni ir, nežinau, ten atsikratai senų daiktų, kažkokių senų rūbų ir kad tai irgi turi kažkokią įtaką, tokia didesnė. Ir dar pastebiu, kad žmonės net neturėdami žinių konkrečių, vis tiek pagal savo intuiciją kažką padaro namuose, kas iš tikrųjų būna geras sprendimas. Ir, tarkim, pasirenkam miegamąjį tokiam sektoriui, kuris jiem palankesnis. Ne? Ten matai, kad kitam, pavyzdžiui, sektoriui ten būtų kokia neištikimybė, pavyzdžiui, pritrauktų ten kažkas tokio. Tai kaip tu, tarkim, patartum žmonėm rūpinti savo namais? Taip iš tos labiau energetinės pusės. Ir ar pritari, kad kai rūpinės namais, taip ir rūpinės savimi tuo pačiu? Taip, taip pritariu ir tie dalykai, apie kuriuos tu šnekėjai, kad atlaisvinti namus nuo ten nereikalingų daiktų, tai vėlgi įtakoja, labai, labai daug turi įtakos, nes mes atlaisvinam tarsi savo irgi pasąmonės tos psichikos kambarėlius užgriozdintus ten daiktais, tai lygiai taip pat niekas neateis naujo į tavo gyvenimą, jeigu tu nesikratysi senų dalykų, ne? Tarkim, tie patys daiktai, jie neateis nauji, kažkokie švieži, įdomus daiktai arba žmonės, jeigu tu savo namus laikai, tiesiog užgriozdintus daiktais. Ten energija tiesiog netika, jinai ten stovi, kaip aš minėjau apie tą pelkę, ne? Dažniausiai pas žmonės, pas kuriuos ateini į namus ir ten matai tiesiog daiktai visur, ta prasme, kiekvienam kampe, figūrėlės ten kažkokios lėlytės, ir viskas, nei vieno kampo nėra laisvo, kur galėtų ta energija tekėti. Tai nėra ko čia ir tikėtis, kad kažkas gyvenime irgi tekės. Ir tai vėlgi namai atspindi tą mūsų vidinę irgi būklę, mūsų būseną. Reiškia, pas mus tenais yra lygiai tas pats. Lygiai tas pats. Pavyzdžiui, ypatingai moteris, jos mėgsta, jos tokios apskritai chaoso atstovės moteris yra ir jos mėgsta labai pripildyti savimi kiekvieną kampą. Ir ypatingai tos moteris, kurios labai turi daug tos moteriškos energijos, jos ir tokia jinai nestruktūrizuota energija, kurios neturi vyro labai dažnai moteris, jos energija nestruktūrizuota, nes vyrai jie ateina su savo tokiu kanalu ir bando tą visą chaosą struktūrizuoti. Tai tada jau būna šiek tiek daugiau tos tvarkos. O taip, tai moteris jos labai mėgsta, jos kaip upė, teka visur, bando savimi užpildyti kiekvieną tą kampą. Ir tokioj vietoj, žinoma, neteka energija. Ir tai labai atspindi vidinę psichikos būklę. Ir pagal namus jau galima pasakyti, aš, pavyzdžiui, einu į namus, aš jau galiu, aš taip specialiai neskaitau, bet vis tiek, kadangi žinau tam tikrus dalykus ir aš jau matau vien tik tai pagal taip, kaip jie yra užpildyti, kažkokie ten paveikslai kabantis, kažkokie daiktai, aš jau galiu plius minus pasakyti, kas darosi šitose namuose ir kas darosi su jo šeimininkais. Tiesiog, nenorom tu vis tiek tai jau gali matyti, jau ten nepasijungiant, kad ten kažkokio savo energetinio kanalo jau gali plius minus nustatyti. Tai tas
nereikalingų daiktų atsikratymas ir revizijos tokios, kas, tarkim, ten 3 mėnesius, ten sezonas ateina naujas, padarai reviziją savo ten daiktų, labai labai padeda ir ta struktūra, ir koks daiktas turi gulėti, tai vėlgi labai irgi padeda mums patiems iš vidaus, irgi, nu, šiokį tokį mes tokį padarom kaip ir šabloną savo, ne, mes išoriai padarom šabloną ir tas šablonas paskui pas mus čia irgi ateina į mūsų pasąmonę irgi. Ir mes bandom čia irgi struktūrizuoti ir duoti vietą tam tikriems irgi savo vidiniams procesams. Tai viskas iš tikrųjų yra labai susiję, mes tikrai neatskirti esam nuo viskas, kas vyksta fizinėje realybėje, tai tiesiog atspindi mūsų tą vidinę realybę. Ir yra tas konceptas, kad pritraukiam tokius namus, kokie esame, ne, jie kaip mus atspindi, tarsi kaip veidrodis. Tai net ir žinau keletą istorijų, kaip norėjo tarsi pabėgti nuo to tokio blogo namo iš feng shui perspektyvos, bet galiausiai gavos, kad išėjo praktiškai tokį pat namą, nes gavo neteisingą datą pastatymo ten iš pradžių. Ir žodžiu, kad įvyko taip tiesiog galiausiai, kad išėjo į praktiškai tokį pat namą. Ir tai kaip sakoma, kad tiesiog namas atspindi ir tas pamokas, kurias turėtume mane išmokti. Ir net mano feng shui mokytojas, meistras irgi pasakojo, kad tam tikros kombinacijos name jį nuo pat vaikystės persekioja ir jis tiesiog niekaip negali ištrūkti pilnai iš to. Tai čia teisinga būtų daryti išvadą, kad nuo savo kažkokių skirtų pamokų tu nepabėgsi. Vat nebūtinai tik apie namą šnekant. Tiesiog. Taip. Taip, tos, vien tik tai net pagalvojus apie tos pasikartojančius dalykus, ne, dažniausiai būna tiesiog tie užburti ratai, ne, tiesiog kartojasi ir kartojasi ta pati situacija, tik skirtingais kampais, su skirtingais ten padažais, ne, priemaišom, ten, ta prasme, būna moteris ten, nu, šitas vyras blogas, ne, jis ten viskas negaliu, neiškenčiu, išeinu, ne. Tai yra irgi normalu, viskas yra ok, ta prasme, niekas nieko prieš valią neturi laikyti. Ne apie tai dabar, o apie tai, kad išeina ir patenka arba į analogišką santuoką, arba dar blogesnį variantą, kur tu vis tiek būsi priverstas kažkiek tai, nu, energetinis laukas, tas laukas visas, ta realybė, jinai nori tekėti. Esmė yra tame, kad kaip ta gyvybės upė, ne, jinai nori tekėti ir jinai ras plyšį ar kažkokį tai, jinai vis tiek privers mūsų pasisukti į save ir pamatyti tą vietą, per kurią gali praeiti tą energiją. Jinai kaip vėjas, ne, vėjas nuolat pučia. Tai tos pamokos gyvenimo, ne, jos irgi lygiai taip pat, jos nuolat pučia ir jos trenkiasi į mus kartais kaip į kokią sieną, ne, mes neduodam kaip praeiti, tada pradeda pūsti stipriau, mes liktais bandom atlaikyti tas pamokas, ten išeinam už santuokos arba dar kažkas, nu, nesvarbu, pabėgam. Tada jis pradeda jau tokį uraganą mums atsiunčia, kad nuverčia visus mūsų tos namus iki pamatų. Ir jau tada mes arba sugebam atsilaikyti, ta prasme, ir kažkiek save atstatyti, arba ne. Ir mano akimis šitoje vietoje svarbu pastebėti tos pirmus skambučius ir nedavesti kitokios ūmios būklės, kad jau ateina uraganas. Bandom pamatyti tas pamokas, kurios yra dabar ir kurie yra, kurios yra kaip tie pirmieji skambučiai, atpažinti juos, išanalizuoti, praleisti, duoti tekėti tą energiją ir nesulauksim to uragano. Tai kad lygiai tas pats ir su namais irgi. Kartais verta tikrai pakeisti namus su supratimu, kad tikrai šitie namai tikrai negeros kažkokios konfiguracijos, nepakeisi jau jų ten taip, kad nepavyks jų suharmonizuoti, nes taip tiesiog yra tiesiog tokie namai,
tokie butai, kur tu tiesiog nieko nepadarysi, tu tiesiog gali juos pakeisti. Bet čia jau galės pasakyti vėlgi tik tai specialistas, kuris išmano tą mokslą, tą meną. O kartais verta pagalvoti, ką galima savo namuose padaryti kitaip ir padaryti taip, kad energijos ir gyvybės tau pritekėtų, o tu neišsektum juose, nes tada tavo namai pasidarys tavo tvirtovė ir viskas bus tikrai judės tinkama ir pozityvia linkme. Labai graži gaida, galime turbūt ir pabaigti. Dar kažką nori pridėti iš bet ko ką aptariam, ar ir užteks? Ne, aš manau, kad pakankamai daug mes jau šiandien sušnekėjom, tikrai nemažai informacijos, kurios galima pasiimti ir padaryti iš to kažką gero savo.